vienas geriausių savo šio sezono rungtynių sužaidė. Ir taip du kart pailiui atrasti motivacijos gali būti šiek tiek sudėtinga. Taip, dėliai atrodo nelogiškai sukosi ne į tą pusę, bet vis tiek. Nesnis nors šį sezoną Šiauliai namie nugalėjo Lytiškius 107-102, labai rezultatyviai mažiai. Čia rizikuojama ties Kristupu. Baslykas liko prie Delijos, vėl gerai, suvaikščio kamuolys. Keli ekstra perdavimas, Beručka iš priešingo kampo ir dar vienas taiklus Vilkų tritaškis. Pirmi trys buvo netikslus, dabar du pailiui. Tayloras dar kartimės tas kamuolys Grantui, šis naudojasi pranašumo situaciją. Lukauskas galėjo sugauti kamuolį, bet pamatė Taylorą ir pamušė komandos draugui. Keiveris vėl nukeliavo kamuolys po krepšių iki Granto. Oh. Šis pelno dar du taškus. Štai taip pasidaro LKL sezone Džerajus Grantas. 4 taškai pailiui. Tayloras. Koks perdavimas Žukauskui šis į kampą. Lukauskui labai graži čia Vilkų ataka. Lukauskui staikliai iš kampo. O Lietuja po truputį didinasi savo pranašumą Vilkai. Tą matydamas Antanas Ryga prašo. Galima rizikuoti ties Jacksonu. Retokai pataiko iš toli amerikietis. Grantui paliekama ir dvi žaisti vienas prieš vieną. Pataiko. Oh. Ir iš vidutinio nuotolio Džerajus Grant. Keiveris naudojasi Granto užtvarą. Koks Keiverio perdavimas Lukauskiu. Mindaugas Lukauskis kompensuoja tą savo klaidelę gynyboje. Šį sezoną vos du kart buvo pasirodęs aikštelėje iki šiol Mantas Litvinas. Lukauskiu! Su pirmo kėlinio sirena, trečią savo tritaškį. Pirmąjį ketvirtį Alytaus Wolves turėdami dvi žingsnį. Keiveris net nebesipriešino. Vilkų penketą Regimantas Miniotas ir Vitalijus Kozys pradėjo antrą kėlinį. Beručka taikliai iš toli. Netikėta. Ir jau tik keturi taškai skiria ekipas. Miniotų įmestas kamuolys, Danusevičiaus pagalba ir čia paliktas visiškai be priežiūros Vitalijus Kozys. Yra super snaiperis, bet aišku gynyboje Adas pažeidžiamas. Miniotas nusimetė kamuolį, Kozys iš toli pataiko. Kozys pavarys. Ir jos nemenkas nuopelnas, kad Vilkai yra dabar aukštoje trečioje pozicijoje. Faktas. Keiveris. Po driblingo. Pataikymas iš toli turbūt labiausiai, ar bent jau vienas labiausiai gerinamų Rubino žaidimo aspektų. Keli dar nėra pelnęs nei vieno taško. Visus keturis metimus prametė. Ojojoj. Trečia dažniausiai klystanti yra lygos komanda. Rašaras Keli iš toli. Trys taškai, na pagaliau pramušo ir Keli. Žukauskas. Tayloras, na čia gan lengvai kirto po krepšių. Eigirdas Žukauskas. Jau su šešiais pelnytais taškais aukšta ūgis. Dvi taškius šiauliečiai meta geriau kol kas. Delį atsako. Jau 11 taškų surinkęs Kailas Mangas tampa rezultatyviausiu šių rungtynių žaidėjų. Tayloras iš toli. Trys taškai ir pražanga, bet kaip čia skausmingai nusileido Tayloras. Žiūrim. O taip, kairė ko. Džerajus Grantas sugrįžo į aikštelę po minutės pertraukėlės. Tayloro. Keurai pro urputį. Kodėl neprasiž... Neleido priimti kamuolio Jacksonui. Ir Jacksonas. Kabina kamuolį Bekovičiui. Labai mažas plotas buvo ir buvo pora varžovų. Vėl Tayloro rankose kamuolys, 6 sekundės, atakuoja Danusevičių Tayloras. Urbučio pagalba, Žukauskas, laisvas, pataiko su atakos pabaigos sirena. Nelabai logiškas sprendimas, per varžovo ranką pats nėra stabilus metikas, Keiveris. Nieko nelaukė, sveigia tritaškį. Keiveris pamušė kamuolį, bet lieka su kamuoliu Šiauliai. Sabeckis. Ir Rantas pamušė kamuolį. Ir ten tituoda kamuolį rankas Danusevičiui. Pastarasis irgi vos nesuklydo. Sabeckis pasileidžia į priekį. Pamuštas kamuolys krenta. Sabeckis Keli iš viršaus. Va ir šitaip va ir vakai.
kaip antroje sezono pusėje ir psichologinė duobė krito Sabeckis ir klubo atstovai kalbėjo, kad vėl Lukauskis vėl prisimena jaunystę. Wow. Tayloras po krepšių dėlį, šis į kampą Lukauskiu. Šešių. Kemzūra tikrai nori išsaugoti postą ir šiam Lukauskiui leidžia žaisti labai ilgai. Ir tai iš varto varžovos Baslykas. Grantas. Numestas kamuolys Keiveriui ir atsako tritaškių Vulfs. Žalgiris tos į kovą su Utenos klubu. Šeštadienį būtent ryto ir Gargždų užims aštuntąją vietą ir pasims paskutinį kelialapį į BCF LKL atkrintamąsias. Galėjo mesti Jacksonas, sudėlsė. Su klupo Zorė ir Jacksonas padovanoja kamuolį varžovams.